bet antros kartos Citroen C5 yra visai įdomi transporto priemonė. Prancūzai tikriausiai kavą geria kavinėse, o ne automobiliuose. Tai reikia žinot, kur atidaryt. 2008 metų pradžioje prancūzai pristatė antros kartos Citroen C5. Palaukite, dar neišjunkite šito video, nes iš tikrųjų, nors ir tai nėra vokiškas arba japoniškas automobilis, bet antros kartos Citroen C5 yra visai įdomi transporto priemonė ir aš jums papasakosiu kodėl. Šį modelį Citroen gamino iki 2017 metų, tačiau 2010 buvo pakeista jo variklių gama, o 2011 ir 2012 metais buvo atlikta kukli kosmetinė operacija. Pradėsime nuo išvaizdos. Patys prancūzai sako, kad šitas C5 modelis šiek tiek vokiškas, bent jau jiems atrodo truputį vokiškai. Ta patį sako ir vairuotojai. Vieni dėl to džiaugiasi, kiti dėl to pyksta. Pyksta dėl to, kad Citroenas turi savo pirkėją ir Citroeno vairuotojai mėgsta kai kurias keistenybės ir įdomias detalės. Šio automobilio dizaine yra tikrai visokių įdomesnių kontūrų, kurie tikrai patiks Citroen markės gerbėjams, tačiau šis modelis tenkins ir tų žmonių užgaidas, kurie mėgsta daugiau vokiškus automobilius, daugiau tokius konservatyvesnius, tokius, prie kurių akys labiau pripratusios. Pagal savo gabaritus šitas automobilis rinkoje konkuruoja su tokiais modeliais kaip Ford Mondeo arba Volkswagen Passat, tačiau, kadangi tai yra Citroen, tai yra šiokios tokios užuominos su minkštesnė važiuoklė, tai galima tikėtis, kad šis modelis bus truputį komfortiškesnis. Tačiau, kalbant bendrai, tai turėtų būti praktiškas, erdvus ir talpus automobilis. Ir pradėsime mes nuo bagažinės. Pakeliam bagažinės dangtį ir turime tikrai erdvę bagažinę. Matome, kad bagažinės lenkstis yra pakankamai žemas, bus nesunku pakelti ir dėti savo krovinius. Yra šioks toks nedidelis lenkstukas, pagal jo būklę matome, kad bagažas buvo vežiojamas šiuo automobiliu, tačiau yra kitas dalykas, traukiant savo sunkius krovinius, tikėtina, kad juos perkelsite per štai šį lenkstuką ir užkliudysite buferio apačią. Ir matome, kažkam jau taip gyvenime yra atsitikę su šiuo automobiliu. Bagažinė yra tikrai talpi, didelė, patogi, vežioti savo krovinius šiuo automobiliu turėtų būti vieni juokai. Pabandykime sulankstyti šio automobilio galinės sėdynės ir pažiūrėkime, kiek vietos gauname tada. Iš tiesų, sėdynių sulankstymas šiame automobilyje yra specifinis. Pirmiausia, reikia pakelti štai šią sėdimąją dalį, pastatyti ją į šią poziciją. Tada čia galite susirinkti savo išbirėjusius centus. Tada nulenkiame atlošą ir gauname labai lygias grindis. Ir čia tikrai galima praktiškai šitą bagažinę išnaudoti. Antros kartos Citroen C5 siūlo užtektinai vietos gale sėdintiems keleiviams. Čia nėra jos per daugiausia, tačiau visai patogu yra, jeigu važiuojate keturiese. Galima ištiesti kojas po pilnai nuleistą sėdinę, taip pat šiek tiek prisispaudžia apatinės šlaunės dalies, lieka vietos keliams, taip pat lieka nemažai vietos ir galvai. Nėra jokio transmisijos tunelio, todėl tikrai galės iš bėdos čia atsisėsti ir trečias keleivis, čia taip pat yra ir štai toks porankis su keliais podelių laikikliais ir turime štai tokį vat oro apiputimų valdymą gale sėdintiems keleiviams. Sėdamės prie Citroeno vairo, iš tikrųjų pats vairas yra labai įdomus, nes jį sukiojant pats ratas sukiojasi, o centrinė dalis išlieka vietoje. Kai kuriuose kituose šios markės modeliuose yra panašus funkcionalumas. Čia ant vairo yra išdėstyti mygtukai, pakankamai aišku, ką jie daro, ir smagu tai, kad net ir pasukus vairą, tie mygtukai liks lygiai toje pačioje vietoje. Medžiagos ir surinkimo kokybė. Medžiagos yra minkštos, paspaudus štai ant kai kurių konsolės detalių, jaučiasi, kad medžiagos yra tikrai minkštos, malonu yra jas liesti, kai kur žemiau panaudotas truputį kietesnės medžiagos, tačiau surinkimo kokybė yra stebėtinai tvarkinga ir tos detalės tarpusavėje nebarška, net ir važiuojant nelabai lygiu keliu. Jeigu kalbėsime apie šio automobilio praktiškumą, tai nors ir matau, kad čia yra labai daug daiktadėžių, bet štai pavyzdžiui, kur reikėtų pasidėti savo telefoną, sunku išsiaiškinti. Čia yra peleninė, štai čia yra lygtais kažkoks skyrelis, kur būtų galima pasidėti savo išmanų telefoną, tačiau tik tuo atveju, jeigu jūsų išmanus telefonas yra pats pirmas Apple'as arba pats seniausias Samsung'as. Čia yra taip pat
šiokia tokia dėtuvė neišmaniam telefonui. Na, o pats porankis štai šis yra nelabai praktiškas, nors ir turi štai tokią pakelimo funkciją. Tai važiuojant kažkur toliau visai bus patogu pasidėti savo alkūnę. Vėlgi mes, jeigu norime ją atidaryti, matome, čia jau yra truputį pataisyta, užraktas pakeistas, kaip sakant. Ir dabar kalbant apie esminę problemą, tai yra, pavyzdžiui, norim kažką pasidėti, vandens buteliukas čia netelpa. Jeigu nusipirkote puodelį kavos, na, įsivaizduokite, jūs važiuojate, norite atsigerti, atsigerit, norit pasidėti puodelį, turite atsidaryti daiktadėžę, atlenkti vairuodami štai šį laikiklį, įstatyti puodelį, bet viskas. Nebegalite uždaryti daiktadėžės, nes paprasčiausiai remiasi į puodelį. Na, iš tikrųjų yra tokių prancūziškų sprendimų, tačiau reikia pagalvoti apie tai, kad na, prancūzai tikriausiai kavą geria kavinėse, o ne automobiliuose. Vandens buteliuką galite pasidėti į priekinio durų kišenės, tačiau ištraukti jį iš ten bus ganėtinai sunku, reiks truputį pasivarginti. O štai ši daiktadėžė yra na, maža, tačiau pakankamai gili. Ten galite sudėti daug tokių buteliukų. Kągi, pakalbėkime apie tai, kaip Citroen C5 važiuoja. Iš tikrųjų, pakalbėti yra apie ką, nes kai kurie modeliai gavo hidraulinę pakabą. Konkrečiai šitas automobilis taip pat turi hidraulinę važiuoklę ir jinai puikiai važiuoja nelygiu keliu. Nereikėtų važiuoti, žinoma, į žvyrkelius ir taip toliau, bet per tokias, na, vilnietiškas kelio duobes šis automobilis važiuoja gerokai maloniau negu prabangus automobiliai. Tai yra tokie kaip, pavyzdžiui, 5 serijos BMW, E-klasės Mercedes-Benz. Citroenas tikrai išlaiko savo parašą, tai yra savo itin komfortiškos važiuoklės savybes ir tikrai maloniai nustebina kelyje. Kalbant apie garso izoliaciją, tai taip pat reikėtų parašyti aukštą balą prancūzams už štai šio automobilio namų darbus. Tikrai gerai susitvarko su visais triukšmais, nors ir šitas automobilis turi 2 litrų dizelinį variklį. To variklio garsas, na, tikrai nerzina. Jis yra girdimas, tačiau tikrai nerzina. Lygiai taip pat ir nelabai girdisi jokio vėjo bei padangų keliojimo triukšmo, nors konkrečiai šitas automobilis apautas žieminimis padangomis. Tai tiems, kurie ieško tylaus ir komfortiškai važiuojančio automobilio, antros kartos Citroen C5 gali būti tikras išsigelbėjimas. Kalbant apie funkcijų valdymą, šitas automobilis iš tikrųjų yra įdomus dėl savo vairo. Kaip jau ir minėjome, sukant vairą visi mygtukai lieka tose pačiose vietose. Tai tikrai paprasta yra paimti, pasigarsinti muziką, perjungti stotį. Tačiau kalbant apie štai šią vietą, tai yra apie centrinį prietaisų skydą, reikėtų pasakyti, kad čia yra truputį per daug painiavos. Citroenas bandė išrasti kažkokį dviratį, jo visai nereikėjo čia išradinėti. Ir gavosi taip, kad vienoje vietoje yra labai daug mygtukų ir sunku susigaudyti, kas ką daro. Taip pat kai kurie mygtukai yra visiškai nusitrynę. Tikriausiai kažkas, kas važinėjo su šituo automobiliu, turėjo ganėtinai ilgus nagus ir su tais nagais nugramdė tuos mygtukus. Matomumas visomis kryptimis yra iš tiesų neblogas. Yra štai tokie papildomi langeliai, kurie padeda manevruojant nedidelių greičių ankštose aikštelėse. Veidrodėliai truputį atitraukti nuo priekinių statramščių. Tai iš tikrųjų matyti, kas darosi aplink jus, yra paprasta, patogu. Visi statramščiai yra ne patys stambiausi, tačiau ir ne patys mažiausi. Bet važinėjant mieste, tai tikrai nesudaro jokio vargo. Va, iš tiesų važiuojam dabar nelabai lygių kelių, yra šiek tiek duobių. Ir nors ir aš girdžiu, kaip pakaba tvarkosi su kelio nelygumais, tačiau komforto prasme šitam automobiliui tikrai būtų galima rašyti labai aukštą balą. Tikrai ne žemesnį negu 9. Žinoma, kalbant apie valdymą, tai jau reikėtų pabrėžti tai, kad tie, kurie ieško tiksliau ir manevringiau valdomo automobilio, turėtų žiūrėti į Ford Mondeo. Citroenas yra toks kaip minkšta pagalvėlė, jis neturi tikslumo, vairas nėra labai tikslus, tačiau važinėjant tolimesniais atstumais, kiekvieną dieną važiuojant iš namų į darbą ir iš darbo į namus ir taip susukant kokius 50 ar 60 km, jau visai norėtųsi atsisėsti į štai tokio patogumo automobilį, kaip štai šis antros kartos Citroen C5.
iš tikrųjų su šiuo modeliu gamintojas išlaiko tą savo tokią vizitinę komforto kortelę. Ir šiek tiek gaila, kad pasibaigus šio modelio gamybai bei nutraukus C6 gamybą, nebeliko tokių, na, ikoniškų plaukiančių Citroenų. Antros kartos Citroen C5 siūlo neįtikėtiną kainos ir kokybės santykį. Tai yra išties, na, ir patogus, ir ganėtinai prabangus automobilis su praktiškomis savybėmis, tad jeigu nebijote stereotipų, tikrai pasvarstykite apie tokį automobilį. Tačiau jeigu jau apsisprendėte pirkti tokį automobilį, investuokite ir laiko, ir pinigų jo būklei nustatyti. Kaip ir kiekvienas automobilis sendamas, pradeda gesti. Tai yra Citroenui C5, tai yra savybė bendra, ne tik tai jiem, bet ir kitiems modeliams. Ir prasideda pagrindiniai dalykai, tai elektronikos gedimai. Tai koks nors saugiklis perdegė, tai durų elektriniai valdomi stiklai nepasikelia, nusileidžia. Tai išsijungia pagrindinis kompiuteris. O remontuoti jos geriausia tinkama remontuoti būtent pas dilerį, nes ten yra specialios programos, kuriomis galima pataisyti, tai yra nutrinti klaidas ir ištaisyti iškilusias problemas. Jeigu kalbėti apie patį variklį, yra labai patikimas, geras ir ypač dizelis. Juose montuojami yra 1.6, 1.8, 2 litrų ir 3 litrų benzininiai varikliai ir 1.6, 2 litrai, 2.2, 2.7 ir 3 litrų dizeliniai varikliai. Apie variklius nieko blogo negaliu pasakyti, tačiau šito automobiliu, ypač su 1.6 litro varikliais, genda pagrindinis smagratis, variklio smagratis. Kadangi jis yra vadinamas plaukiojantis, tai tie gedimai gana brangiai kainuoja, reikia pakeisti naujų. Kai sugenda kartais netgi garantiniams automobiliams. Antra problema šito automobiliu – hidropneumatinė pakaba. Šita pakaba yra nors labai komfortiška ir atrodo patikima, tačiau pravažiavus 250-300 tūkstančių kilometrų, jau, žinoma, reikalinga priežiūros. Ir, pavyzdžiui, vieno amortizatoriaus keitimas kainuoja netoli 1000 eurų, kadangi tai susijęs su visa sistema. Taigi, tikrai nepigus malonumas ir todėl, jeigu perkamas toks automobiliukas, būtina jį nuvaryti į autoservisą patikrinti, ar tikrai visos sistemos veikia tinkamai. Toliau, jeigu pakaba mechaninė, kadangi šios automobilis naudojama ir pneumatinė, ir mechaninė pakaba, tai mechaninė pakaba tikrai yra patikima ir gerai veikia pakankamai ilgai. Jeigu norite pamatyti daugiau naudotų automobilio apžvalgų, prenumeruokite Auto Pliuso YouTube kanalą arba tiesiog paspauskite štai čia.